Sveiki, bičiuliai! Sveikiname visus laukus dar vieno savaitgalio ir kviečiame jį pradėti kartu su Lietuvos mokyklų žaidynėmis. Šiandien laidoje matysite. Susipažinsime su labai motyvuotu jaunuoliu, aukštumų siekiančiu irkluotoju Artūru Golovač. Išgirsime motyvacijos dozę iš boksininko Egidijaus Kavaliausko lūpų, bei keliausime į tolimąją Ugandą. Šį kartą nieko nelaukia, pradėsime nuo kelionės į mokyklą, kur kažkada olimpinėje, o dabar tiesiog smagioje virvės traukimo rungtyje savo sugebėjimus ir jėgą demonstravo moksleiviai. Virvės traukimas labai komandinė sporto šaka, kurioje labai svarbios visos grandys ir darnus visų komandos narių darbas. 16 stiprių ir motyvuotų komandų atvyko į Šiaulių rajoną, kur Meiškučiuose vyko finalinės Lietuvos mokyklų žaidynių varžybos. Po atkaklios kovos pirmąją vietą iškovojo Nemakščių Martino Mažvido gimnazijos mokiniai, kurie netramdė savo džiaugsmo ir šią pergalę prilygino svajonės išsipildymui. Šiandieną nugalėjom netgi savo lūkesčius, iškovojom pirmąją vietą. Čia tiesiog mūsų svajonės visos komandos išsipildymas yra. Čia paprastos komandos nevažiuoja, aš manau, kad čia atvažiuoja pačias stipriausios tos, kurios nusipelnė visos laimėti. Tačiau, kaip ir visada, laimė tik ta, kuri yra pati geriausia. Tikėjomės iš visų komandų, kad bus didžiulis pasipriešinimas, taip ir buvo. Visur vyko didžiulė kova, tačiau, kaip ir sakiau, šiandien buvom geriausi, nėra ką slėpti. Aš manau, kad bet kokia pergalė yra svarbi ne tik mokyklai, bet ir mums patiems. Dėl kad tai ugdo mūsų savivertę, kelia mūsų aukštyn siekti tobulėjimo. Virvės traukime stebuklų nėra, sako Valentas. Kiek darbo įdėsi, tiek ir turėsi. Visų pirma, manau, kad reikia norėti. Kai yra noras, tada atsiranda ir laiko lankyti treniruotes, ir tie rezultatai, kaip matot, tampa puikus. Traukti yra tikrai labai sunku. Žmonės, kurie traukia virvę, tai neįtikėtini, turbūt stiprus, ištvermingi. Ir traukiant virvę, tu tiesiog galvoji, kaip bus gera, kai tu nutrauksi tą komandą, nes tu žengsi toliau, įveiksi sunkumus. Antrąją vietą džiaugiasi Kvėdarnos Kazimiero Jauniaus gimnazija, o trečiąją iškovojo Taujėnų gimnazija. Bent jau aš tai nesitikėjau trečią vietą, nes geros kitos komandos buvo, bet labai pasisekiau. Gabrielė sako, kad virvės traukime tikrai drąsiai gali varžytis merginos, kurios gali parodyti vaikinams, kad jos yra stiprios. Merginom aišku yra vietos, tai visi gali traukti. Ištvermės galima pasimokinti tikrai, nes čia jos daug reikia šitoj sporto šakoj. O berniukai gali pasimokyti iš merginų, kad ir merginos yra stiprios ne vienyje. Taujėnų bronzos medaliu labai džiaugiasi komandos treneris, kurį gražiu žodžiu minėjo ir auklėtinė. Prisideda mums, mokina, viską daro, stengiasi dėl mūsų, savo laiką gaišina, kad mes kažką pasiektų. Geras mūsų labai treneris. Tradiciškai laidoje turime svečią. Mūsų laukia pažintis su labai tvirtu vyru, kuris drąsiai būtų galėjęs komandoms pagelbėti virvės traukimo rungtyje. Turbūt Elektrėnai yra garsus tuo, kad čia kiekvienas vaikas moka čiuošti pačiūžomis ir žaidžia ledo ritulį. Tačiau mūsų šios laidos svečias pasirinko kiek kitokią sporto šaką. Susipažinkite, Artūras. Sveikas, Artūrai. Sveiki. Tai prisipažink, kodėl nečiuoži pačiūžomis? Didžiausia priežastis to, kad nečiuoži pačiūžomis, tai yra tėtis, nes jis yra ir klaimo treneris. O kuo tave patys sužavėjo būtent kanojų baidarių sportas? Turbūt iš tėčio pasakymų, kokie esmė būdo ir kvotai garsus, stiprus. Tai norėjau toks pats būti. Pasakai vieną istoriją apie baseiną. Gal gali ir mums ją papasakoti? Buvo varžybos, čia gal prieš 6-5 metus, 3 valandų plaukimas. Tai nuplaukiau apie 10 km tai ir apsilinkiu daugumos suaugusių žmonių. Ir ką tau tada pačiam reiškia ir kiek žinau gavai apdovanojimą iš labai vieno svarbaus žmogaus? Mane apdovanojo olimpinis čempionas Vladas Česiūnas. Ir per apdovanojimus pasakė, ko tu nori būti, kaip Jevgenijus Šuklinas ar kaip tėtis. Tai aš pasakiau, kad būsiu kaip tėtis. Jaunam žmogui, ar labai svarbus yra palaikymas iš artimųjų, iš trenerio, kada jis nusprendžia, pavyzdžiui, vystyti tam tikrą sporto šaką? Vienareikšmiškai taip, nes be tėvų ir draugų pagalbos nebūčiau pasiekęs to, ką turiu dabar.
O kaip pats neprarasdavai motyvacijos sportuoti? Nes manau, kad vis tiek ateina laikas, kada nesinori. Norisi gal daugiau skirti laiko draugams, kompiuterių pažaisti. Šiaip būna, kad ir atrodo norisi viską mesti, nesiseka, nejauti to vandens cirklavimo, visko. Nu, bet pagalvoju, kad reikia visiek paimti ir irkluoti, nes vis tiek jau kiek turiu daug pasiekęs. Tai. O kaip pačiam sekasi varžybose? Gal atsimini, pavyzdžiui, pirmąją savo pergalę? Kaip ją sureagavai? Kaip jauteisi po jos? Nu, atsimu, kai laimėjau dviejate kanoje 200 metrų, čia turbūt mano buvo pirma pergalė. Tai labai džiugiaus, nes nebuvau jautęs to skonio pergalės. O kas tavau gali užgrūdinti sportininką? Pralaimėjimai ar tik tai tie vadinami medaliai ant kaklo pakabinti? Turbūt pralaimėjimai, nes kai pralaimi, supranti, kad jį nori laimėti, reikia daugiau dirbti. Sportė svarbiausia talentas ar juodas darbas? Vienareikšmiškai juodas darbas, nes per juodą darbą gali pasiekti aukštumą. O kaip galvoji, jeigu esi talentingas, tai dirbti reikia mažiau? Ne, dar daugiau. Kodėl? Nes talentingi žmonės dažniausiai būna tokie, kad jie galvoja, ai, aš esu talentingas ir tiesiog, nu, praleidžiu treniruotis ar dar ką. Nu, at, aš tai galvoju, kad reikia daugiau dirbti. O kur žiemą sportuoji? Upėje. Kokioj? Strėvoje. Ne šalta? Šalta, bet reikia kentėti. Tai per kančias žvaigždės? Taip. Esu girdėjęs, kad kai žiemą sportuojate, tėtis netgi buvo sukonstravęs specialią krosnį, kurioje atitirpdavo nuo valčių ledas. Taip, nes tiesiog užšaldavo vanduo ant valčių ir tiesiog gadindavo valtis labai. Daugelis sportininkų tikrai sutiks, kad motyvacija yra vienas pagrindinių variklių siekiant didelių rezultatų. Taip pat jie tikrai žino, kad visiems būna akimirkų, kai jos trūksta. Tuomet į pagalbą ateina mūsų rubrika Papildai galvai. Sveiki, esu Egidijus Kavaliauskas, esu profesionalus boksininkas, Šiaurės Amerikos čempionas ir pasaulio tarpkontinentinis čempionas. Amerikoje buvo pradžia tikrai labai sunki, nes atvykau į šalį, kur nieko nepažįstu. Mano tėvai, šeima, draugai, artimieji visi buvo toli ir tiesiog būdavo nueini į salę, grįžti namo, sėdi savo kambarį, žiūri baltas sienas ir kovoji su savimi, kovoji su vienatve ir buvo sunkių akimirkų, bet tiesiog galbūt tas užgrūdino ir davė spyrį užpakalį, jog reikia tiesiog kovoti ir nugalėti visus sunkumus. Šiuo metu labiausiai mane motyvuoja tai mano šeima, mano žmona, mano tėvai, sesė, mano draugai ir artimieji, nes jų dėka ir jų palaikymo dėka aš esu ten, kur aš esu. Sunkių akimirkų iškyla visada, kiekvieno, galim sakyti, pasiruošimo metu, tai metus bent po kelis kartus, bet žinau, kad sustoti negaliu, nes darau tai, kas man yra svarbu, darau tai dėl savo šeimos, dėl savo artimųjų ir kiekvieną kartą tai mane motyvuoja ir stumia į priekį. Filosofija labai paprasta – nesustoti, tai sustojus lengviau nebus, sustojus bus tik sunkiau, nes nepadarysi tai, dėl ko ruošėsi visą savo gyvenimą. Mano patarimas iš trenerio buvo dar, kai man gal buvo 13 ar 14 metų, jis sakė, jeigu atsisėdai prie stalo, paimi kortas į rankas, žaisk iki galo, taip ir užsidėjai pirštinės, buksokis iki galo. Kiekvieną šeštadienį mes stebime Lietuvos jaunųjų sportininkų pasirodymus Lietuvos mokyklų žaidynėse. Tačiau šiandien mes jūs kviečiame į Ugandą. Šioje Afrikos šalyje gyvena daugiau nei 40 milijonų žmonių. Šalies sostinė yra Kampala, o populiariausias sportas – futbolas. Jaunieji šio šalies sportininkai mums atsakė į klausimą, kodėl jiems patinka sportuoti. I like playing netball because it enables me to make new friends. It adds me on my fitness. It gives me chance to go out of the school for more tournaments. I like playing sports because I relax my brain. I don't take much time in class. Because I like mostly football. Football, I get a lot of bursaries and I learn more skills from football. Like now, you don't know anything. Maybe they ask you a question
when they want to know any player you know in football, you can tell them what you know. But what I play football at home, I have a team and we play every Saturday and Sunday evening. I got a bursary from there, but it got off. So I think you have got my message and I wish you all the best. Keep on playing football, you will get many things. Metas truputėlį atsipūsti. Jūs kviečiame aplankyti Lietuvos mokyklų žaidinių Facebook ir Instagram paskyras, o mes pasimatysim po trumpos reklamos. Po reklamos matysime. Tęsime pokalbį su jaunuoju irkluotoju Artūru. Sudalyvausime olimpiečių apdovanojimo ceremonijoje. Bei į varžybų sūkurį šoksime kartu su Lietuvos mokyklų žaidinių dalyviais. Jūsų ekrane ir vėl Lietuvos mokyklų žaidynės. O su jumis savo istorijomis ir nuotykiais pasidalinti jau pasiruošęs mūsų šios laidos herojus. Pats irkluoji ir vienas, ir būna kitą kartą poriniai ir komandiniai ir valtyje sėdi. Taip. Kaip galėtum palyginti tuos skirtingus irklavimo būdus? Vienvietė kanoja, tai reiškia, esi atsakingas už save, už visus savo veiksmus esi pats atsakingas už save. Dvivietį esi dviese, su draugu, tai yra ir geriau realiai, bet man vienvietė labiau patinka. O yra tekę, sakėjai, ir kuot ir keturvietį? Taip. O kaip jūs susibalansuojate, susiderint viską keturvietį? Ten juk viskas turi veikti kaip styga. Nu, reikia daug valandų treniruočių, susiderinimo ir nuotaikos tam. Kas yra sudėtingiausia būtent irkluojant? Kokie yra pašaliniai poveikiai? Nes turbūt jeigu lygus vanduo yra vienaip, o kaip yra kada, pavyzdžiui, bangos? Nu, yra dešinių vėjas ir kairių, pavyzdžiui. Jeigu iš dešinės man pučia, man yra lengviau, bet jeigu iš kairės, aš turiu daugiau vairuot, stengtis, energijai kuoju daugiau. Nu, reikia treniruoti tam. O gal esi kokį nors nuotykį turėjęs būtent šiuose gimtuose mariuose, Elektrėnų mariuose? Kai buvau mažesnis, vieną kartą ir klaus draugais ir tiesiog išvirtau vidurį ežerą. Tai turbūt įsimintiniausias čia buvo. O kaip pavyko įlipti tą siaurą valtelę? Draugai padėjo. Susijungė valtis ir įlipau. Kas tau yra atstovauti savo šalį didelėse varžybose, kada ant krūtinės yra užklijuotas lipdukas Lietuva? Tai turbūt čia didžiausias yra pasitikėjimas varžybose, kai pagalvoji, aš esu iš Lietuvos, čia yra mano namai ir aš turiu pasirodyti už Lietuvą. O kokius savo artimiausius tikslus keli? Turbūt įvyks mano pasaulio čempionatas Bratislavai. Noriu laimėti pasaulio čempionatą. Kas tau pačiam yra sportas? Sportas yra atsipalaidavimas, ramybė. Man ir klaimas ypač yra ramybė, kai ir kluoji ant vandens ramu, ryte kokia šilta. Labai geras, sportas yra sveikata. Praėjusią savaitę Utenoje stebėjome, kaip greičio rekordus muša kalnų dviračių sporto entuziastai. Šiandien savo sugebėjimus jau pasiruošę pademonstruoti trikovės varžybų dalyviai. Daugiau nei 180 mokyklų šiemet rinko savo komandas, kurios keliavo į lengvosios atletikos trikovės varžybas. 30 mergaičių ir 29 berniukų pradinių klasių atvyko į finalines varžybas Utenoje, kur varžėsi trijose rungtyse. Bėgo 30 metrų, šoko į tolį ir metė kamoliuką. Tarp berniukų antrus metus iš eilės geriausiai pasirodė Rokiškio senamiesčio progimnazija. Nuo jų nedaug atsiliko antrąją ir trečiąją vietą iškovoja Joniškio Saulės pagrindinės mokyklos ir Širvintų pradinės mokyklos auklėtiniai. Šiandien vyksta trikovės finalai. Kaip sekasi tau ir tavo mokyklai? Man sekasi gal gerai, mano mokykla turbūt gal džiaugsisi visais,
kurie iš tikrųjų labai daug stengiasi. Man atrodo, čia labai yra, visiems turbūt patinka ta trikovė ir man atrodo, kad visiems linkiu sėkmės. Kiek nušokai gali išduosi? Aš nušoku apie kažkur apie 3 metrus. Gal ateityje nori būti Lietuvos olimpietis? Norėčiau. Kokios sporto šakos tau dar patinka? Man patinka futbolas, kartais krepšinį pažaidžiu. Kaip reaguoja tavo tėvai ir, pavyzdžiui, tavo mokyklos mokytojai į tai, kad atstovauji savo mokyklą, kad ginate mokyklos garbę Lietuvos mokyklų žaidynėse? Mano tėvai tai mane labai gerbė ir jie labai yra patenkinti, mokytoja irgi labai džiugus, jinai kartais net neturi žodžių, ką pasakyti. O kaip tau svarbiausia, būti numeriu vienu ar vis dėlto svarbiausia yra dalyvauti? Svarbiausia, man atrodo, yra dalyvauti tuose varžybose, jeigu nieko nelaimi, bet svarbu, kad tu dalyvavai. Mergaičių gretose antrą sezoną paeiliui ir trečią kartą per 4 metus nugalėjo Mažeikių Pavasario pagrindinė mokykla. Už nugaros palikusi Kėdainių Ryto ir Rokiškio Senamiesčio progimnazijų komandas. 3 mažeikiškės pateko tarp geriausių asmeninėje įskaitoje, o Emilija Klinauskaitė pirmąją vietą iškovojo 2 metus iš eilės. Jei varžovės neprilygo bėgimo ir šuolio į tolį rungtyse. O kokiais sportais pati užsiminėjai? Trikovė, drąsus stiprus vikras ir bėgimas. Tavo pačios stipriausia rungtis? Šokimas į tolį. O pati dalyvauji pirmą kartą Lietuvos mokyklų žaidynėse, ar jau tai yra tavo kaip duona kasdieninė? Kasdieninė. Kiek kartų esi laimėjusi, gal suskaičiavusi? Tikrai nesuskaičiavusi, bet tikrai daug. Kaip galvoji, ar jaunam žmogui reikia sportuoti? Taip, būtinai. Kodėl? Aš, pavyzdžiui, be sporto negalėčiau gyventi, nes sportas tai yra geriausias dalykas mano gyvenime. Kaip matėme, lengvaatlečiams dabar pats darbymetis. O štai žiemos sporto mėgėjams ir profesionalams šioks toks štilis. Tačiau jo metu galima atsiimti žiemą užtarnautus prizus. Lietuvos tautinis olimpinis komitetas į savo būstinę sukvietė 2018 metų Pjongčango žiemos olimpinių žaidynių dalyvius bei artimiausią jų pamainą. Sarajevo žiemos olimpinėme festivalyje rungtyniavusius jaunuosius sportininkus, trenerius, federacijų ir juos išugdžiusių sporto centrų vadovus. Jauniesiems sportininkams buvo įteikti diplomai, o Sarajeve sidabro medalį iškovojusią Motiejui Morauskui ir jo treneriui bei tėčiui Artūrui Morauskui dar ir piniginiai prizai. Jaučiaus pakilėtas, nes tokiose varžybose sudalyvauju tik vieną kartą gyvenime, nes atitinkia amžių tik vieną kartą ir dar atsistot ant podiumo, užimt aukštą poziciją, tai manau nėra nuostabesnio jausmo. O koks tai jausmas, kada atvyksti į Lietuvos tautinį olimpinį komitetą ir čia įvyksta toksai pagerbimas? Linksma, smagu, kad nenutiko tai vieną kartą, ten laimėjom antrą vietą, o vieną savaitę visi pasidžiaugė ir viskas, o atsimena, sako, žiūrėkit, jie buvo ten, jie laimėjo antrą vietą, tai ateina dar pagerbėjus ir įteikė diplomų ir prizų, tai manau labai faina. O kokia dabar iš tikro kova vyksta tarp tavęs ir sesers? Sunkiai mane vesi, iš tikrųjų, aišku, jį paėmė pirmą vietą Europos festivalyje, bet aš antrą ir ketvirtą, tai sudėjus iš tikrųjų gan geriau, manau. Ir aš laimiu ir laimėsiu visą laiką. Pjongčango olimpiečiams Tomui Kaukienui, Dianai Rasinovičiūtei, Ievai Januškevičiūtei, Mantui Stroliai, Lietuvos tautinio olimpinio komiteto prezidentė Daina Gudzinevičiūtė įteikė Pjongčango žiemos olimpinių žaidynių dalyvio ženkliukus bei Lietuvos tautinio olimpinio komiteto suvenyrus. Labai smagu ir kažkaip netikėtai iš vidos sulaukiau kvietimo ir pati net užmiršus visiškai, kai jau pavasaris galų gėlė, nesitikėjau ir labai faina ir kaip tik kompiuterį atsidariau, pasižiūrėjau nuotraukas, dar kartą pasižiūrėjau savo važiavimą iš olimpinių ir visas sugrįžo emocijos, tai geras priminimas. Ieva, pati buvai moksleivė, buvai paauglė. Dalyvai įvairiose varžybose, apie kurias svajojai, kurias galiausiai pasiekiai. Ar smagu matyti jaunimą, kuris taip pat dalyvauja festivaliuose ir turi svajonių? Žiūrai, smagu iš tiesų, smagu matyti tiek daug motyvuotų. Labai faina dalintis patirtim,
su jaunesniais už save ir matyti, kaip jų svajonės dar tik tai bręsta pabiškį, gauna kažkokią formą ir tu galvai, aha, ir aš čia kažkada buvau toj vietoj, tai ja, labai geras jausmas ir geras jausmas prisidėti, kai gali šiek tiek kažkokiais mini patarimukais ar galbūt, kai nepasiseka apkabinti ar ten, ja, kai pasiseka, jai pasidžiaugti. Jiem tai yra, nu, pirmas žingsnis tą didesnį sportą ir tas paminėjimas, tas atrodo minimalus dėmesio parodymas yra labai svarbu, nes mum iš šono, galbūt jau vyresniem, tai atrodo, na, taip, ar gal ir ne, aš nežinau, bet jiem tai yra labai didžiulė motyvacija. Štai taip greitai prabėgo dar viena Lietuvos mokyklų žaidynių laida. Kitą savaitgalį pasimatom ne tik per TV6, bet ir Klaipėdoje, olimpinėje dienoje. Gražaus savaitgalio, bičiuliai. Iki! Kitoje laidoje matysite. Iš arčiau susipažinsime su visame pasaulyje Lietuvą garsinančių boksininkų Egidijumi Kavaliausku. Bei lankysimės karščiu alsuojančiuose Lietuvos mokyklų žaidynių finaluose.